Opoziciniai valstiečiai surengė pirmąjį šešėlinės vyriausybės posėdį. Partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis sako, kad tai bus pirmasis šešėlinis ministrų kabinetas, kuris dirbs nuolatos pagal patvirtintą programą. Įdomu tai, kad šiame šešėlinėme ministrų kabinete jokio portfelio negavo vyriausybei 4 metus vadovavęs Saulius Skvernelis. Kalbuosiu su politologu Ignu Kalpoku. Sveiki. Labai diena. Ignai, pats Saulius Skvernelis sako, kad nenorėjęs dalyvauti šešėlinės vyriausybės veikloje, nes ją truputėlį įsivaizdavo kitaip, tai yra su kitų opozicinių partijų atstovais. Ar tai įtikinamas paaiškinimas, ar vis dėlto tai galėtų būti ženklas, kad Ramūno Karbauskio ir Sauliaus Skvernelio keliai skiriasi? Na, kokios yra tikrosios priežastys, aišku, žino tik tai patys suinteresuoti asmenys, bet, na, taip truputėlį ironizuojant galima sakyti, kad, na, aš irgi, kai kokio nors mokslo finansavimo negaunu, pradedu sakyti, ai, gal iš tikrųjų čia daug darbo, gal iš tikrųjų aš ir nenorėjau šito projekto vykdyti, tai aš įtariu, kad gali būti čia ir toks, na, bandymas išsaugoti savo veidą, parodant, kad, na, taip, aš nesu šitame kabinete, bet gal aš iš tikrųjų ir nenorėjau būti. Tai mano įsivaizdavimas greičiau būtų toks. O ką visi tai reiškia, iš tikrųjų spekuliuoti dabar yra anksti. Yra, kas jau teko skaityti viešorių dėje, bando išvelgti čia ir įtampų tarp Skvernelio ir Karbauskio ir kitų dalykų, bet manau, kad tai yra kol kas labai tokie spekuliatyvūs pareiškimai. Šios šešėlinės vyriausybės premjeru tapo Ramūnas Karbauskis. Sauliaus Skvernelio viešoje erdvėje mes matome vis mažiau, priešingai negu Ramūną Karbauskį, bet ar ta opozicinė šešėlinė vyriausybė iš tikrųjų gali būti veiksminga ir funkcionali be kitų partijų atstovų? Na, iš tikrųjų, labai keistas šitas darinys, ta prasme, kad vis tiek yra ir socdemai, yra ir darbiečiai, yra taip pat ir mišri frakcija. Tai ta opozicija tikrai nėra iki galo atspindima. Ir čia, ko gero, labiau yra matytina, kaip toks, na, individualus valstiečių bandymas nuolat laikyti save dėmesio lauke ir pamėginti apie save priminti. Ir ko gero, tai yra iš tikrųjų, na, daugiau nebandymas atspindėti kažkokią opozicijos na, matymą arba viziją, bet labiau tiesiog bandymas neiškristi iš to viešojo lauko. Ir, na, aišku, Karbauskiui taip pat tai yra galimybė toliau vaidinti šiokį tokį vaidmenį viešajame gyvenime, net ir nesant Seimo nariu, bet, na, toliau rodytis televizorių ekranuose, toliau būti matomu ir kas gali žinoti, galbūt po 2 metų vėl tarsi iš naujo vesti partiją į rinkimus. Tai ar aš teisingai susidarau įspūdį iš jūsų žodžių, kad jūs nematot šito ministrų kabineto kažkokių potencialiai apčiuopiamų rezultatų, o jūs žiūrit tik tai kaip viešųjų ryšių įrankį likti erdvėje, įvertinus netgi tai, kad naujausi reitingai rodo, kad valstiečių populiarumas vis labiau krenta? Na, dėl šitos priežasties juo labiau yra poreikis nuolat šmežuoti dėmesio lauke ir priminti ir galų gale kalbėti apie alternatyvą dabartiniai vyriausybei, nes, na, proga iš tikrųjų yra, karantinas vis labiau visiems atsibosta ir galbūt ir tos atlaisvinimo priemonės ne visiems atrodo pakankamai plačios, tai nišos reikštis, nišos kalbėti, nišos demonstruoti save iš tikrųjų esama. O kad tai būtų kažkas daugiau negu bandymas išnaudoti būtent opozicijos tą rolę ir prisimti tarsi visos opozicijos laurus savo, aš tikrai nematyčiau. Mes turėjom prieš 8 metus ir Kubiliaus šešėlinę vyriausybę 2012. Kas prisimena, ką jie nuveikė?
Šešėlinės vyriausybės yra labai populiarios anglosaksiškose šalyse, kur yra dvipartinė sistema. Ar galima būtų ir tuo paaiškinti, kad jūs minėjote, tai nėra pirmoji šešėlinė vyriausybė Lietuvoje, bet iki šiol be to, kad mes žinojom, kad jos buvo suformuotos, buvo.